Sveiki visi, savaitinė apžvalga 26 diena lapkričio ir kriptovaliutų kainos toliau krenta žemyn, kaip matome, bitkoinas kainuoja jau tik tai 3900, market cap pasiekė 125 milijardus, per 7 dienas nukrito apie 50-40 milijardų market capas, kaip matome, buvo pasiekęs 114 milijardų. Naujienų taipogi nėra labai daug, labai užkišti tinklapiai būtent techniniam analizėm, kainų spėliojimais ir taip toliau, taigi naujienų bus tikrai ne per daugiausiai. Pirmoji naujiena, net ne naujiena, būtų galbūt priminimas, kad šiandien paskutinė diena, kaip galite įsigyti Ledger Nano S su 50% nuolaida. Tai galbūt kažkas nežinojate, Ledgeris šiuo metu šiandien paskutinė diena, kai galite įsigyti jį už pusę kainos. Toliau būtų štai toks straipsnis, kad bitkoinas gali tuoj pralenkti Mastercard savo pervedomomis sumomis. Mastercard naudotojai šiuo metu perveda apie 11 milijardų per dieną, 11 milijardų dolerių per dieną, kitu metu bitkoino naudotojai perveda apie 8 milijardus per dieną. Mastercardas nuo šių metų pradžios jau pervedė 4,4 trilijono, bitkoinas apie 3 trilijonus, ethereumas, kaip matome, 0,25 trilijono, tuo tarpu Visa perveda per dieną apie 30 milijardų. Tai yra įvyksta pervedimų už 30 milijardų dolerių ir nuo šių metų pradžios jau pervesta apie 11 trilijonų ir didžiausias, aišku, skirtumas yra transakcijos per sekundę, kur Visa siekia 65 tūkstančius, o bitkoinas tik 7 transakcijas per sekundę. Bet ką dar galima pastebėti, kad tarkim, paėmus štai šį grafiką, kiek atliekama transakcijų, patvirtintų transakcijų per dieną naudojant bitkoiną, taigi vidurkis kažkur būtų apie 250 tūkstančių transakcijų, kai tuo tarpu Visa atlieka 150 milijonų transakcijų, galbūt netgi ir daugiau, nes šie duomenys paimti iš 2016 metų, taigi labai didelis skirtumas tarp bitkoino transakcijų ir tarkim Visa transakcijų. Toliau būtų Prancūzijos mažos parduotuvės, jos vadinamos tabako parduotuvėmis, kuriuose žmonės dažniausiai ateina nusipirkti loterijos bilietų ar cigarečių, taigi jos gavo leidimą prekiauti bitkoinais jau nuo kitų metų sausio pirmos dienos. Jie tą darys su startupo pagalba, kuris vadinasi Keplerk. Toliau būtų Japonijos didžiausia krovinių pervežimo ir logistikos kompanija, paskelbė savo planus, kad nori jie sukurti savo stabilų koiną, tai yra, kuris būtų lygus visada kažkuriai tai vienai esamai valiutai. Jie tą nori padaryti iki kitų metų pradžios ir jie tą nori padaryti dėl to, nes jų kompanijoje būtent dirba labai daug užsieniečių ir pervedinėti jiems pinigus į kitų šalių bankų sąskaitas labai daug atsiskaičiuoja mokesčių. Taigi tų mokesčių sumažinimui jie planuoja išleisti savo stabilų koiną. Toliau būtų naujienos iš Trono. Trono naujienos būtų tokios, kad nežinau, ant kiek čia tiesa, ar tai tikrai įvyks, bet kitoje savo konferencijoje, kuri vyks San Franciske, sausio 17-18 dienomis, jie pasikvietė į šią konferenciją NBA krepšinio legendą Kobe Bryantą. Taigi pasižiūrėsime, ar ta konferencija tikrai įvyks ir ar Kobe joje dalyvaus, nes, kaip žinome, Kobe yra tikrai visame pasaulyje labai gerai žinomas sportininkas ir tikrai Tronas susilauktų dar didesnio dėmesio, jeigu Kobe tikrai pasirodytų pas juos konferencijoje. Toliau būtų Trezorius. Taigi Trezorius paskelbė, kad labai daug gaminama yra štai tokių Trezorių, ir kurie yra netikri, bet atrodo visiškai taip pat kaip tikrasis Trezorius. Juos dažniausiai pardavinėja su labai didelėmis nuolaidomis, tikriausiai svetainėse kaip Amazon arba eBay, ir juos atskirti galima iš įpakavimo, iš plombos, ir kad užtikrinti, kad tikrai jūsų trezorius nėra padirbtas, būtina pirkti trezorių tik tai iš jų oficialios svetainės. Kaip jie sako, nei vienas trezorius nebuvo pažįstas ar netikras, kuris buvo išsiųstas perkant iš jų oficialios svetainės. Toliau būtų štai toks straipsnis, kad virš 600 tūkstančių bitkoino kasėjų atsijungia savo įrenginius nuo šio mėnesio vidurio. Taigi bitkoinas pradeda nuo 600 tūkstančių iki 800 tūkstančių bitkoino kasėjų, bet pagrindinė priežastis yra ta, žinoma, kad kaina nukrito ir jie atjungia ne visus savo įrenginius, bet senesnius įrenginius
kurie buvo pagaminti 2016-2017 metais ir su kuriais jau tikrai nebeapsimoka kasti, net neišeinama ant nulio, bet naujesni įrenginiai dar ir dabar neša kažkokį tai pelną ir jų tikrai neskubama atjungti. Toliau būtų paskutinė naujiena, taigi Ohio Amerikos valstija, pati pirmoji valstija, kuri paskelbė, kad priims apmokėjimus kaip ir bitkoinų, kad galės kompanijos mokėti tarkim mokesčius už tabako pardavimus ir taip toliau valstybė atsiskaitant bitkoinų ir tam į pagalbą ateis atsiskaitimo platforma BitPay, per kurią galėsite pervesti bitkoinus ir pagal atitinkamą kursą valstybė gaus Amerikos dolerius. Taigi BitPay veiks kaip tarpininkas. Na ir video galui norėčiau priminti savo vieną iš pirmųjų video. Štai toks buvo video ir kainos, kaip matome, bitkoinas siekia 19 tūkstančių, ethereumas 731, bitcoin cash beveik 2 tūkstančius. Na, kainos buvo tokios ir atsimenu, po tokiais video buvo keli komentarai ir Discord'e buvo pastoj išnekama, kad kaip norėčiau, kad bitkoinas nukristų iki 10 tūkstančių, iki 5 tūkstančių, tuomet užsipirkčiau labai jo daug, bet kai bitkoinas nukrito 10 tūkstančių, 5 tūkstančius, visus kaip ir užvaldė baimė ir tikrai visi prisibijo pirkti bitkoiną. Nesakau visi, galbūt dauguma prisibijo pirkti bitkoiną. Taigi pasižiūrėkime, kokios buvo kainos tuo metu. Kaip matome, market cap'as beveik 600 milijardų. Ir per 7 dienas buvo pakilęs nuo 440 milijardų iki beveik 600 milijardų. Taigi per savaitę prieš metus būdavo augimai po 100 milijardų, 150 milijardų. Pasižiūrėkime kriptovaliutų kainų pasikeitimus, kokie vykdavo prieš beveik metus per savaitę, taigi Ripple 3 kartai, Cardano 300 procentų pakilo. Toliau, kaip matome, Qtum 200 procentų, Tronas 800 procentų. Taigi kas vykdavo praeitais metais? Tokiais nežmoniškais procentais kildavo kriptovaliutos. Na dabar net kai žiūriu, tai net netrodo realybė. Ir BitConnect'as dar tuo metu kainavo 425 dolerius. Na tikrai kainos ir kainų pokyčiai prieš metus, kokie vykdavo, būdo nežmoniški, dent 600 procentų. Na, tiek būtų šiam video. Tikiuosi, kada nors sulauksime dar tokių pakilimų, bent jau panašių. Galite pakomentuoti, kaip jums atrodo, ar atkilsime į panašias kainas, kokios buvo praeitais metais, kai bitcoinas kainavo 19 tūkstančių, o jo to 4 doleriai. Ir Monero 350 dolerių. Taigi ačiū, kad žiūrėjot ir iki.